Sveiki, aš Vitalijus Kozys ir čia yra mano svajonė penketukas. Į žaidėjo poziciją dėsiu Luką Dončičių. Nors jis dar jaunas, galim skaiti dar ir kaip ir galėtum galvoti, kad jis dar nėra nieko pasiekęs, bet jis yra jau Eurolygos čempionas, Eurolygos MVP, NBA žvaigždė ir manau, kad čia ir atėjo fantastiški metimai, kur atrodo yra ne iš šio pasaulio, tiesiog žavė ir aš matau savo žaidėjo poziciją. Atakuojančią gynėjo poziciją matau lietuvį, kraštietį, manau visų laikų geriausią Lietuvos snaiperį, tai Arvydas Macijauskas. Žiūrėdavo anksčiau jo, tiksliau ne jo, o tą Europos čempionatą 2003 mačiau tik įrašus, tai jis ten buvo tiesiog fantastiškas ir manau, kad jis vertas yra vietos mano penketukė. Šiškauskas, Macijauskas. Yra 3 taškai. Macijauskas pataiko 3 taškį ir išveda į priekį Lietuvos rinktinę 90-89. Lengvoje krašto poziciją dėsiu LeBroną Jamesą. Vis tiek manau, kad tokį lygį, tokią formą išlaikyti 20 metų stipriausiai pasaulio lygoje ir toliau demonstruoti tokį nuostabų žaidimą su tokia jėga yra fantastiška, tai jis yra mano lengvasis krašto puolėjas. Sunkiojo krašto puolėją dedu Denisą Rodmaną. Man jis yra turbūt visų laikų kovingiausias žaidėjas, nėra pats aukščiausias, gali dengtis nuo pirmo iki penkto numerio, gerai stovi ant kojų, kovoja dėl kamuolių ir kiekvienai komandai tikrai praverstų. Ir į centro poziciją dėsiu Keviną Garnetą. Mano toks penketas bus, kaip sakyt, mobilus, greitas, visi galės keistis, nebus lietų centrų, tai jo su Garnetu, manau, tai tikrai pavyktų. Galėtumėm šiek tiek ir žaidimą išplėstis, pataikų ir iš vidutinio nuotolio, taip pat yra labai agresyvus, piktas, tvirtas toks. Ir manau, kad šiam penketu labai įstiktų. Prenumeruok Vuls kanalą, kad nepraleistum naujų vaizdo įrašų.